Labas vakaras, čia žinios iš Marijampolės. Pradžioje trumpai ką matysite. Marijampolėje statomi treji grupinio gyvenimo namai negalę turintiems žmonėms. Policija demaskavo kanapių auginimo laboratoriją, sulaikyti du įtariamieji. Prasidėjo jau 10-as vaikų ir moksleivių lietuvių liaudies kūrybos atlikėjų konkursas Tramtatulis. Mokolų progimnazijoje jau tradicinė naktis mokykloje. Marijampolėje įgyvendinant institucinės globos pertvarką statomi treji grupinio gyvenimo namai. Juose galės apsigyventi beveik 30 proto ir psichinę negalę turinčių asmenų, dabar gyvenančių globos namuose. Priežiūra visą parą užtikrins specialistų komanda. Šiandien statybvietėse apsilankę savivaldybės atstovai domėjosi, kaip sekasi įgyvendinti projektą. Šią pertvarką siekiama, kad neįgalų žmonės galėtų oriai gyventi ir integruotis į bendruomenę. Marijampolėje Gedimino gatvėje jau baigti statyti grupinio gyvenimo namai. Juose belieka sumontuoti baldus ir čia netrukus galės apsigyventi iš globos namų perkelti žmonės, turintys proto ar psichinę negalę. Grupinio gyvenimo namai dar statomi Vasaros ir Uosių gatvėse. Objektuose apsilankę savivaldybės atstovai, būsimos paslaugos teikėjai kartu su rangovais apžiūrėjo jau įrengtas patalpas ir dar vykdomus darbus, aptarė kylančias problemas. Matome, kad tikrai darbai sparčiai juda į priekį. Vat šiuose namuose jau praktiškai viskas pabaigta, likė keletas ištrichų. Dabar specialistai derina baldų pirkimą, tai matyti jau tokie vat užbaigiamieji statybiniai čia darbai. Aišku, dar turime kitose statybose šiek tiek mažiau darbų padaryta, bet tikrai suspėsim. Ten turime dar terminus ir galimybę pratesti, tai aš manyčiau, kai kur reikės ten ir pratesime terminus, kadangi dabar vis tiek oro sąlygo šiandien leidžia ir tą gerbuvį sutvarkyti iki galo, tai kas liečia statybinių darbų, tikrai neturime problemų. Grupinio gyvenimo namai steigiami valstybės iniciatyva, įgyvendinant instituciniais globos pertvarką. Šia reforma siekiama, kad neįgalų žmonės galėtų oriai gyventi ir būti bendruomenės dalimi. Pastatai statomi ES fondų lėšomis, projekto vertė per 2 milijonai eurų. Šiame pertvarkos etape yra statomi du grupinio gyvenimo namai suaugusiems asmenims turintiems psichikos ar proto negalę ir taip pat vienas namas skirtas vaikams turintiems raidos sutrikimo arba negalę. Ir juose galės gyventi po 10 suaugusių asmenų ir taip pat 7 vaikai. Šis projektas yra skirtas įstaigų pertvarkai, jau egzistuojančių didelių įstaigų pertvarkai. Ir įstaigos yra atrinktos mūsų regione Kalvarijos socialinės globos namai ir Didvyžių socialinės globos namai. Taip, kad pirmiausiai šitos namus atkeliau žmonės atvyks iš šitų įstaigų, o juose gyvena iš įvairių miestų, tame tarpe ir iš Marijampolio žmonės. Priežiūra bus užtikrinta visą parą, dirba specialistų komanda, dirba socialinis darbuotojas, individualios priežiūros specialistas, gali būti užimtumo specialistas, jie taip pat organizuoja ir sveikatos priežiūros paslaugos, jeigu reikės pagal poreikį žmonėms bus užtikrintos. Bet esmė yra turbūt tai, kad tai yra namas, kuriame gyvena žmonės. Tiesiog skirtumas turbūt tas, kad šiems žmonėms reikia daugiau pagalbos nei šiaip bendruomenės nariams, bet jų kasdienybė ir gyvenimas mažai ko skiriasi nuo mūsų. Jie turi savo aplinką, turi savo kambarius, turi savo kasdienybę, maisto gamybą, kambarių priežiūrą, savo savęs priežiūrą, užimtumas, taip pat šitie žmonės dažniausiai lanko socialinės dirbtuvės. Šiuo metu Marijampolėje jau veikia treji grupinio gyvenimo namai. Matome sėkmingus pavyzdžius. Gyvenimas būna visoks ir tų situacijų gali atsitikti visokių, bet mūsų praktika rodo, kad tikrai paslauga yra sėkminga, tikrai reikalinga ir žmonėms tinkanti. Ir kai kalbi su žmonėmis, kurie jau gyvena grupinio gyvenimo namuose, keisti savo gyvenamosios vietos jie jau nenorėtų. Savivaldybės mero pavaduotojo teigimu, turima patirtis jau baigia sugriauti visuomenėje sklandančius mitus apie neįgaliųjų integraciją į bendruomenę.
šio statybos tam tikros yra tam tikras yra simbolis, kad na Marijampolė įtvirtinam, kad visi turi teisę gyventi, nepaisant rasės, nepaisant sveikatos būklės, tai aš manyčiau, kad tikrai mes šiomis statybomis na padarėme ir užbėšime tą brūkšnį ir manau, kad tikrai mūsų bendruomenė tik tai sutvirtės. Bendruomenė stipri tiek, kiek silpniausias jos narys. Čia gyvens žmonės, kuriems reikia mūsų dėmesio didesnio. Dėl to mes jį privalome suteikti ir sustiprinti mūsų bendruomenę. Aš labai labai noriu padėkoti kiekvienam tarybos nariam, nariui, kuris na, suprato šito reikalo esmę ir manau, kad Marijampolė visa patapo stipresnė. Šį antradienį Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai demaskavo kanapių auginimo laboratoriją atokioje Kėdainių rajono sodyboje. Čia užaukintas kanapes buvo planuojama tiekti į Marijampolės apskritį. Operacijos metu sulaikyti 40 ir 46 metų vyrai. Kanapiai saugo ūkinėme pastate įrengtuose šiltnamiuose su automatinė šilumo, šviesos ir drėkinimo sistema. Čia surasta per 250 kanapių. Kratos metu kriminalistai aptiko ir didelį kiekį platinimui paruoštų kanapių, taip pat narkotinėms medžiagoms pakuoti bei sverti reikalingą įrangą. Įtariamieji siekdami sumažinti elektros suvartojimą, kanapių auginimui reikalingą šviesą gaminosi galingo benzininio elektros generatoriaus pagalba, o jos skleidžiama garsą slopino specialiomis izoliacinėmis medžiagomis. Pareigūnai išsiaiškino, kad vienam iš sulaikytojų yra paskelbta tarptautinė paieška dėl Vokietijoje galimai įvykdytų turtinio pobūdžio nusikalstamų veikų. Kitas sulaikytasis yra pasislėpęs nuo teismo paskirtos 11 metų terminuotos laisvės atėmimo bausmės. Pradėtas iki teisminis tyrimas. Už šias nusikalstamas veikas griežčiausia numatoma bausmė – laisvės atėmimas nuo 10 iki 15 metų. Vienam iš sulaikytųjų skirta griežčiausia kardomoji priemonė suėmimas 2 mėnesiams. Kitas įtariamasis pristatytas į pataisos įstaigą, nes buvo pasislėpęs nuo bausmės atlikimo. Skelbiamas 2 laikinųjų prekybos ar paslaugos paskirties statinių įrengimo ir eksploatavimo poezijos parke konkursas. Juos siekiama nustatyti fizinius ar juridinius asmenys, kurie įgis teisę pastatyti laikinuosius statinius pagal schemą nurodytoje vietoje ir sudaryti sutartį su Marijampolės savivaldybės administracija. Paraiškų laukiama iki kovo 14 dienos 10 valandos. Valstybinė mokesčių inspekcija skelbė, kad nuo kovo 8-osios šalies gyventojai jau galės deklaruoti pajamas. Šiuo metu vyksta duomenų perkelimas į elektroninio deklaravimo sistemą, deklaravimo instrukcijų atnaujinimas YouTube kanale ir pasirengimas aptarnauti didesnį klientų skaičių telefonų raštu ir gyvai. Daugelis gyventojų jau gali pamatyti preliminarias deklaracijas ir sužinoti, ar jiems priklausys mokesčio permoka. Ta galima padaryti prisijungus prie asmeninės VMI paskyros. Tradicinė kultūra ir liaudies kūryba domėti skatinantis konkursas Tramtatulis šiemet rengiamas jau 10 kartą. Jis yra skirtas Vilniaus jubiliejui. Tradiciškai jame dalyvauja ir marijampoliečiai. Vietiniame rate pasirodė 15 jaunųjų lietuvių liaudies kūrybos atlikėjų, kurių repertuare ir pasakojamoji ir dainuojamoji tautosaka ir tradicinė instrumentinė muzika. Dar 2000 metais Kaune gimęs Tramtatulio konkursas iš pradžių buvęs vietiniu, vėliau išaugo ir kaip respublikinis, šiemet jau 10-asis tradicinis vaikų ir moksleivių lietuvių liaudies kūrybos atlikėjų konkursas. Jo tikslas – skatinti jaunąją kartą domėti savo krašto tradicinę kultūrą, skleisti liaudės kūrybą, ugdyti jaunuosius pavienius folkloro atlikėjus, dainininkus, muzikantus, pasakotojus. Kad
vaikai neprarastų tapatybės ir kad būtų regioninė įvairovė. Labai daug teko ir keisti, ir galvoti, kaip suorganizuoti visą tą konkursą, nes aš esu viena iš iniciatorių konkurso. Pajusti vaikui nuo pat mažų dienų Tramtatulio dvasia ir tautosakos dvasia visokios ir instrumentinės, ir vokalinės, ir pasakojamosios tautosakos, tai yra labai svarbu. Marijampolės savivaldybės etape šiemet varžėsi 15 jaunųjų lietuvių liaudės kūrybos atlikėjų, kurie rinkosi ir pasakoti, ir dainuoti, ir groti. Yra visokių, yra ir dainuojamosios tautosakos, jinai aišku, galbūt labiausiai dominuoja, yra instrumentinių kūrinių, išgirsime ir suvalkietiškas kankles, ir kapeliją, kurią sudaro mūsų kultūros centro žolinukų ansamblio atlikėjai, ir žinoma, pasakorių tikrai yra nemažai. Šiais metais konkursas Tramtatulis skirtas Vilniaus Lietuvos valstybės sostinės 700 metų sukakčiai paminėti. Taigi dalyviai buvo kviečiami pagal galimybes rinktis liaudies dainas, pasakojimus, sakmes, legendas, kuriuose minimas Vilniaus miestas, su juo susiję įvykiai, asmenybės ir panašiai. Tačiau vietos etapo dalyviai rinkosi suvalkietiškas dainas, muziką, padavimus ir kitą tautosaką. Vis dėlto mes turime toksai konkursas, kad turime orientuotis į savo regioninį folklorą ir jį atlikti konkurse. Aišku, turbūt tas mūsų atlikimas yra pats didžiausias sveikinimas Vilniuje jubiliejaus proga. Šiame etape geriausiai įvertinimo komisijos sprendimų pasirodžiusieji toliau varžysis regioniniam etape, kur toliau bandys įrodyti esantys geriausi lietuvių liaudies kūrybos atlikėjai. Pasakotojams tai iš tikrųjų natūralumas. Pats svarbiausias dalykas tarmė, natūralumas, kad nebūtų aktorinio tokio pradmens tame pasakojime. Instrumentalistui svarbu, aišku, technika, bet svarbu ir jausmas. O dainininkui, na, aišku, muzikinė klausa, labai svarbu pasirinkti svarbiausią gerą dainą, tinkamą dainą, nei per lengvą, nei per sunkia. Ir aišku, tarmė, turi būti tarmė, tai tada labai visi džiaugiamės. Smagu, kad suvalkietišką tarmę ir liaudies kūrybą puoselėjančių vaikų ir jaunimo turime. Kad tai yra nemirę, tai vienareikšmiškai galiu pasakyti, aišku, visada norisi to aktyvumo didesnio išvietimo įstaigų, bet šiandien turime pasidžiaugti, kad turime atlikėjų ir atstovaujančių švietimo įstaigas, ir Marijampolės kultūros centrą, ir tikimės, kad su kasmetai tų atlikėjų nemažės, nes vis dėlto 15 vaikų atlikėjų ir 18 pasirodymų, tiesa viena atlikėja yra susirgusi, tai tikrai kaip mūsų savivaldybei nėra labai didžiulis skaičius, bet tikrai džiuginantis ne pats mažiausias. Tradicinė Marijampolės skautų žiemos sueiga jau ne pirmą kartą šurmuliavo Mokolų progimnazijoje. Čia naktį mokykloje, pažindami skautišką gyvenimą, tradicijas ir svarbiausias vertybės praleido daugiau nei 100 vaikų. Tradicinė Marijampolės skautų žiemos sueiga Šaltibalčiai šiemet jau 18 ir jau antrą kartą rengiama kartu su Mokolų progimnazijos bendruomenė, kuri ir vėl būrėsi renginyje Naktis mokykloje. Gimė šitą idėją jau prieš daugiau negu 3 metus, kai pirmą kartą iš tikrųjų pabendradarbiavome su skautais ir jie iš tikrųjų pasiūlė, kad galėtų pravesti mums tokią programą. Tai iš tiesų nebuvo vykę niekada mūsų mokykloje tokio renginio, tai mes labai mielai sutikome ir norėjome tęsti
plėsti kasmet šitą, kad taptų tai tradicija, tačiau sutrukdė karantinas ir visos ten visi virusai. Dabar jau atsitraukė jie ir mes vėl sugrįžome. Ir mum labai labai patiko, labai pasisekė programa ir kai praėjo tas vadinamas karantininis laikotarpis ir mes vėl norime tęsti šitą tradiciją. Labai vaikai prašė. Tai įtraukėme 5-8 klasių vaikus. Mūsų mokinukų čia, kaip matote, yra apie 40, skautų apie 80, tai iš viso apie 120 vaikų, jaunuolių. Mokolų progimnazijos moksleiviai kartu su Marijampolės skautais iki vėlyvos nakties šurmuliavo įvairiose skautiškose veiklose, mokėsi naudingų dalykų, susipažino su skautų tradicijomis ir vertybėmis. Žieminė stovykla daugiau remiasi kūrybiškumo pamokėlėmis. Ir skirtingai nuo tų stovyklų, kur mes būname miške, ten yra praktiniai, laužai, įvairiausi žygiai, čia mes stengiamės kuo daugiau vaikams duoti kūrybinių veiklų. Jie bendrauti išmoksta, jie išmoksta prisimti atsakomybę, jie vienas kitą pažįsta geriau. Mes sumaišome vaikus, kad vaikas iš Kazlų Rūdos draugautų su Marijampolės vaiku. Kitą kartą susirinkęs, jau jie vienas kitą pažįsta, visai kiti santykiai yra. Dar mes pagal skautiškus principus pagarba vienas kitam, pagalba vienas kitam, atidus požiūris, elgesys atitinkamas. Viskas yra paremtas skautiškais metodais. Vaikai jau čia labai įsitraukia, dirba komandose, tai ir komandiniai įgūdžiai gerėja ir susiranda naujų draugų ir iš tikrųjų užsimano nauji nariai prisijungti prie skautų, kai pamato, kas tai yra, kokios tradicijos, kokios vertybės puoselėjimus. Džiaugdamasi bendradarbiavimu su skautais, mokyklos vadovė sakė tikisi, kad moksleiviai ne tik susidomėjo skautų veikla ir galbūt ne vienas jų papildė skautų gretas, tačiau tuo pačiu patirti įspūdžiai prisidėjo ir prie asmeninio tobulėjimo, sustiprino ir esmines mokykloje diegiamas vertybes. Pati niekada nesu dalyvavus skautų judėjime, organizacijoje, bet labai girdėjus gražių atsiliepimų apie tai. Ir labai patiko prezidento Valdo Adamkaus žodžiai, jog Lietuvoje skautų judėjimas įgauna pagreitį ir apskritai vertybės ugdomos stiprios kaip žmogaus. Tai ir ištvermė, ir kūrybiškumas, pagarba žmogui. Ir ne tik žmogui, jie labai ir pagarba jaučia Dievui, pagarba šalia esančiam, pagarba savo, pagarba gyvūnui, pagarba gamtai. Ir tas kūrybiškumas ištvermė, kodėl negalėtų būti ugdoma ar mūsų mokykloje kitokiu būdu, kaip suskautų judėjimus su organizacija. Tai ir savarankiškumo ugdymas, nors buvo tokių teivelių, kur dar ateina, atneša kuprinę, tai mes švelniai sustabdom prie durų ir pasakom, jau jisai čia, jisai savarankiškas, tvirtas, kūrybiškas ir pasitikintis savimi. Tikimasi, kad naktis mokykloje dar ne kartą sukvies draugėn Mokolų progimnazijos moksleivius ir jaunuosius skautus. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkuoju žiūrėjusiems. Iki rytojaus.